dar parodysiu kitą būgną. Būgna nuostabaus meistro Vėleslavo iš Ukrainos. Aš štai toks grožis. Kiekvieną savo būgną jis išmedituoja. Kiekvieną būgną jis išjaučia. Nėra dviejų nei panašių, ką jau sakyti vienodų. Kiekvienam suteikia vardus, pavadinimus. Dažnai jie būna su kristalais. Gamina jos pagal slavų senovės tradicijas. Slavų veidinės tradicijas. Jo, taigi, būgnai, kurios jo savininkai labai irgi įsimyli.